Thank you.
Thank you.
Eik. Kaspa, ne? Kaspa! Per save! Ja,
Kaip laikais gali padaryti?
Caio. Caio, meu Deus, volte, derrame, por favor. Bėgi baudos aikštutė. Viliu, Viliu, prie vartų, prie vartų. Mustafa, žiūrėk, vartų. Rybė. Pūkį, vartų. Nu pakėl. Thank you.
Давай, Брекин, ты снова! Ну а кур Вилю стоит в центре? Вилю стоит, привертись от галву. Фейк. И вертись муж. Ну стоит той пусть, как ты от галву. Покажи. Это не надо. Линия. Thank you.
Lieki! Nugara. Oi, geras pasas buvo. Geras buvo. Trys žaidėjai ten, nu ką, nu pas mus trys čia. Nu nes, bruojam, nu ten tavęs nėra, yra pasie. Ateik patrukdyk, va ten žmogaus bus. Nu tu stok vartininkui padėk. Nu tai vartininkui padėk. Nu padėk vartininkui. Nors tuos kamuolį iš mūsų pavaduosiu. Dar vieną kiršą. Ir galėtų. Kau, Good game, guys. Good game. Let's go, guys.